Kauno diena. Sveiki, aš Gražvydas Muižys ir čia laida Kauno diena, kurią žinių radijas rengia bendradarbiaudamas su dienraščiu Kauno diena. Šios laidos svečias, žmogus, kurio pristatinėti nereikia, Gediminas Jodeika. Labą dieną. Sveikas. Sveiki, labą dieną. Žodžiu, mėly klausytojai, gal čia toks standartas turbūt yra televizijos ir radio, kad mes jau su tavim ir parūkėm laukę ir pakalbėjom kokią valandą apie viską, o paskui susėdam į studiją ir tipo pirmą kartą viens kitą matom ir labą dieną, Gražvydai. Na, pirmiausia, su klausytojais reikia pasisveikinti. Tai visų pirma, turbūt pagrindinis dalykas, kodėl mes čia susirinkom, tai dėl klausytojų. Tai sveiki, mėly klausytojai. Ir pabandysim padaryti taip, kad šitas laikas, kurį mes leidžiame su Gražvydu studijoje, būtų neliūdnas ir nenuobodus jums. Nes dažniausiai, kai važiuoji mašina ir klausai radijo, tai aš nežinau, gal su amžium tas laikas jau toks atėjo, kad didžėjus, kuris blevizgoja ten kokias nors nesąmonės, tai tik tai priverčia perjungti radio kanalą. Tai jeigu mūsų temos bus artimos ir įdomios klausytojam, tai tikiuosi, kad jie sėdėdami kamštyje ar kažkur tai ofise vis tik tai paklausys, ką mes čia su tavim gero prikalbėsime. Žinojau, ką pasikvies, suprantu, kad čia praktiškai nereikalingas ir žinodamas tave, žinau puikiai, kad ir vienas pravestum šitą laidą. Įstengiuosi apskritai, pastaruoju metu labai daug yra youtuberių įvairiausių, žinai, ten gyvenimo, mokytojų ir taip toliau. Ir visi klausia, kodėl tu to nedarai, nes tu turi tipo iškalbą, čia moki pakalbėti, sakyti. Bet aš jau stengiuosi nekalbėti tom temom, kurių nesuprantu, arba pats asmeniškai neišgyvenęs. Ir mokyti kitą žmogų, ar ten kažkam tai pasakot per radiją, jūs čia gyvenkit taip, arba aš pasidariau savo ten tokį atradimą gyvenimo ir jūs tą darykit, tai nu, nesu dar tam pribrendęs arba pasiruošęs. Tai taip, kad kalbėkime tom temom, kuriom galim būti įdomus mūsų klausytojams. Tai va, Gediminai, aš prisipažinsiu, kad padariau baisę nuodėmę. Pirmas mano pokalbis žinių radijoje, kuriam aš nesiruošiau. Ir ne todėl nesiruošiau, kad būčiau tingėjęs ar dar kažką būčiau tokio svarbaus veikęs, o dėl to, kad įvedus tavo vardą pavardę į Google paieškos sistemą, Gediminas Jodeika ir Živilė ir Gediminas Jodeika pasipiršo, taip toliau ir panašiai. Tai va, tai apie tai yra prirašyta daug ir šitos temos per daug mes nenagrinėsime, aš noriu, kad dalykas, žmonės, aš pabaigsiu savo mintį, jeigu galima, Gediminai, taip ačiū. Tai va, kad žmonės pažintų Gediminą Jodeiką, tokį, kokį pažįsta jo draugai. Tai yra žmogų labai gerą, labai atvirą, dušos žmogų, jeigu taip galima išsireikšti. Ir man toks yra įspūdis susidaręs, kad apie tave, tavo įvaizdis visuomenė yra toksai, na, jokų maišelis. Hihi, haha. Įvaizdis yra pats baisiausias dalykas, koks gali tik tai būti, bet aš prieš tai dar noriu pasakyti, kad nesiruošiai šitai laidai ir teisingai, todėl kad mes su tavim savo karjeras pradėjom prieš 30 metų berods Kaunas Plius televizijoje ir tu buvai jaunas, žalias ir gražus ir aš lygiai toks pat. Ir mūsų tie keliai anksčiau ir vėliau vis po kažkiek, per kažkiek laiko susipindavo ir mes kaip ir nesam atitrūkę viens nuo kito labai jau toli, kad būtume viens kitam kaip nepažįstami žmonės ir turėtume kaustyti save dėl kažkokių tai kompleksų. Kitas dalykas yra labai nedaug žmonių, pastaruoju metu, su kuriais aš apskritai norėčiau kalbėti. Nes kai pasižiūri televiziją ar ten paklausai radijos, dažniausiai vis tiek pasižiūri televiziją, tos laidos, kur dalyvauja tipo žinomi arba turintis ką pasakyti žmonės, tai nu, iš tikrųjų sukelia tam tikras emocijas ir jos dažniausiai būna neigiamos. Kitas dalykas yra tik tai keli žmonės, tai Nomeda Marčėnaitė, mano gera pažįstama, Andrius Rožickas ir tu turbūt, su kuriais aš apskritai galėčiau kalbėti, kaip sakoma, sielai, kur galima būtų atsakyti bet kokį klausimą arba pasakyti bet kokią mintį, kuri yra man svarbi. Nes ne kiekvienam žmogui gali atverti savo dušę, galvodamas, kad jisai tave supras ar kad iš to bus kažkokia nauda. Ne tik tai, kad man išsisakyti pačiam kaip žmogui, arba tau klausyti, bet ir žiūrovui, klausytojui, kuris visą tai girdi. Nes dažniausiai būna, kaip sakau, savo tokią patirtį turiu, įsijungi televizorių, paklausai vieną kitą, ten kokią pokalbių laidą ir ilgiau negu ten minutę dvi neužtrunki, nes totaliai baisu. O tiek, galiu apibendrinti. Ką darai televizijoje, kad taip drąsiai kalbė, ar kaip ir aš neturi sąsajų šiuo metu? Aš dirbu televizijoje, kaip pasakyt, mano pastarojo meto
bendradarbiavimą su televizija, tai yra su TV3 ir aš dirbu ganėtinai, nu kaip čia pasakyt, atsidavęs tam dalykui. Mūsų produktai, ką mes darom dabar, yra iš tikrųjų, negalvoju, kad čia sukels kažkokius reitingus ar ten stebuklus, kažkokius sprogimus, bet tai yra vis tiek dalykai, kurie neša kažką geresnio. Truputėlį ar kokybė aukštesnė, ar įdomesnis turinys, ar kažkas tai tokio, negu kad yra dabar. Nes... Tai sutinki, kad televizija išgyvena nekokius laikus, lietuviška televizija. Aš manau, kad išgyvena gerus laikus. Gerus laikus išgyvena televizija. Iš tikrųjų, tik tai turinio prasme, TV3 televizija stengiasi... Na, nereklamokime jau čia per... Jo, bet stengiasi žengti truputėlį žingsneliu aukštyn, pagal savo laidas, pagal savo kokybę, pagal įvairius tam tikrus projektus, kartais pasižiūri ar ne ir galvoji, gal kiek per drąsu, gal kiek per anksti, gal mūsų žiūrovas dar nepasiruošęs tą matyti, bet labai džiaugiuosi, kad va, būtent šita televizija yra tokie novatoriai ir tiesiog eina savo keliu ir kaip traukinys, kaip sakant, jų jau neišmuši iš tų vėžių. Tai gero kelio jiems, pats į televiziją iš mokyklos suolo berods atėjai. Taip, aš, mano karjera apskritai tokia labai įdomi ir keista, nes buvo Tarybų sąjunga ir ten kažkokio tai ypatingo prošvaiščio patkliūti televiziją, apskritai tokių dalykų net nebūdavo. Buvo kalbančios galvos, diktoriai ir kažkoks tai turinys, kurio ten buvo ne per gausiausia. Tai čia buvo tas atšilimo laikotarpis toksai ir savo darbą aš pradėjau Lietuvos televizijoje, LRT, buvo antras kanalas, Kauno redakcija tokia. Nu, taip, Kauno skyrius buvo garsus tuomet savo laidom ir Laisvės alėja, ir Video Kaukas, Rolandomas Poliūno, Jūros sekmadienio ten pusryčiai, kaip ten vadinasi, ar Rytmetys irgi buvo. Jūras Jankevičius buvo mano mokytojas ir iš tikrųjų tai buvo pavyzdys, kaip galima, tai buvo pirmasis pavyzdys, kurio aš, kaip sakyt, neįvertinau arba pirmoji pamoka, kurią aš neišmokau. Savo gyvenime, jeigu taip čia ilgai pasako, tai labai daug buvo ženklų, kad va čia yra tau gyvenimo pamoka. Bet aš buvau jaunas, durnas, ambicingas, norėjau tap žvaigždę ir kažko tai tokio ten visiems nušluostyt nosį, parodyt, kas aš čia toks. Ir aš labai daug neišmokau pamokų. Tai va Jūras buvo pirmasis mano mokytojas, kuris parodė, kad darbą reikia dirbti nuo pradžių iki galo. Jisai mokėjo tuo metu ir filmuoti, ir montuoti, ir prieš kamerą stovėti, ir jeigu operatorius nėra, ir pats pasistatyti kamerą, pats nusifilmuoti ir pats išsileisti. Universalus karys. Taip. Ir jisai buvo dar ganėtinai irgi jaunas, nu, kaip čia pasakyti, jaunas, jisai buvo jaunas labai, taip. Studentai, kaip ir visi, ir žmogus, kuris va, buvo toks atsidavęs, ir tai yra pavyzdys, kad jis tam LRT iki šios dienos, man atrodo, jis ten numirs. Nes jau jo jeigu ką tai tas Jūras Jankevičius, kur klausimėlį daro. Taip, klausimėlį daro, taip. Žinomiausias taip, projektas. Taip. Ir paskui, tai tiesi kaip tave ir priėmė, besimokantį vidurinį. Paskui mane priėmė, viskas tvarkoj. Bet tik tai tie, kad prieš tai buvo šaukimas į tarybinę armiją, prieš metus aš praėjau ten tuos visus medicininius, tuos patikrinimus, visą kitą, ir po metų jau turėjau būti pašauktas į tarybų armiją. Sovietų armiją. Ir ganėtinai sunkiai išgyvenau tą laikotarpį, bet kaip ir sakau, toj mokykloj besimokydamas paskutinį klasį, nu kaip žinai, tai buvo toksai priimta, ten praeinėjau tuos visus met punktus, visą kitą, paskui baigi mokyklą, jeigu ten įstoji aukštai ar kažkur jau varai į kariuomenę. Ir prasidėjo mūsų revoliucija ir aš labai džiaugiuosi, kai praėjo metai reikėjo ateiti tą vajankomatas, tuo metu vadinosi, ir aš gavau šaukimą, aš taip biškį buvau lengvai įsigandęs, nes kai aš atėjau, jau buvo pasikeitę, buvo ir rusai, bet jau buvo ir lietuviai. Ir tada mane paėmė pirmų šaukimų į Lietuvos kariuomenę. Aš esu pirmasis Lietuvos, nu, ta prasme, pirmo šaukimo Lietuvos kariuomenės karys. Taip. Su pasienietis, tarnavau su savo tarnybiniu šuniu, Visagine praėjau apmokymus 3 mėnesius, o paskui Karkliai, Klaipėdoj, ir tarp kitko, prieš savaitę buvau Palangoj, važiavau link to, kaip jis vadinasi, Olando kepurės, ir netikėtai pat savo atradau savo, kaip čia pasakyti, savo dalinį miške.
ten, kur yra dviračių takas, jeigu važiuoji, ten pamatai, yra karinis dalinys. Aišku, viskas atrenovuota, viskas ten pakeista, jau ten kalbos nėra, nieko nelikė iš tų laikų, kas būtų bent kažkoks prisiminimas, kad aš čia buvau, bet kaip dabar atsimenu, vieną tik tai tokį gal momentą papasakosiu, nežinau, čia vis tiek įrašas, tai iškirpsit, jeigu senatvė toks amžius jau pasiduodė prisiminimus labai, tai buvo toks didžiulis štormas. Tuo metu pležai buvo ariami, nu, tarybinės armijos, nu, rusų kariuomenės, žodžiu, ten vaikščiojimas buvo irgi draudžiamas ir mes atvažiavom, va, tas pirmasis mūsų šaukimas buvo lietuvių kariuomenė, rusų kariuomenė vienoje vietoje, tik tai su tokia tvora atskirta. Tai būdavo taip ganėtinai įdomu ir baisu, savaime suprantame, bet būdavo ganėtinai įdomu, nes kai su šunim išeini anksti ryte ten prasibėgti ar kažkokią tai jau ten mankštą individualią daryti, nes mes jau ten po 3 mėnesių jau skaitėmės kaip tie dėdai jau seni kariai, taip. Ir išeidavo jau vienas pasivaikščioti ir buvo to štormas. Ir tiek buvo gintarų, gražiudai nemeluosiu, nemačiau niekada gyvenime šitokio dalyko. Tai prisirinkau viską, prikviečiau savo tą visą būrį, ten visi išrinkom, žodžiu, tos gintarus. Ir aš iš šovinių tokia dėžutė, išnaudotų šovinių dėžutė, prisidėjau pačius didžiausius ir už šuns voljero ten užkišau. Ir aišku, kaip jau buvo paleidimas, ten visi mes pripagėrėm ir apsidžiaugėm ir išvažiavom čiortų, kad tik tai greičiau iš to dalinio ir aš užmiršau tos gintarus. Ir va dabar važiuodamas va, prieš praėjus kiek, kai tik ten 25 kokiam metam po tų įvykių, važiavau ir matau tokius sugriuvusius tos voljerus ir jie dar išlikę. Ir gal taip, gintarai tavo? Ir taip knėtėjo įlysti į tą dalinį, į tą teritoriją ir pasižiūrėt mano voljerę, ar dar išlikę mano gintarai. Bet kadangi tai karinis dalinys ir aš kadangi pastarnavęs, tai suprantu, jeigu ten mane pamatytų, tai paskui aš ten nepaaiškinčiau niekam nieko, iš kur aš tų gintarų ir ko aš ten vaikštų po tada. Po šito pokalbio, manau, bus patikrinti tie voljerai. Aš manau, kad reikėtų patikrinti, nes labai gaila, buvau išsirinkęs pačius didžiausius ir tai buvo pirmas ir vienintelis kartas mano gyvenime, kad aš pamačiau tokį stebuklą, iš tikrųjų buvo stebuklinga. Kalbant apie tavo asmenybę, vis tiek narcizo ta gislelė. Žinoma, Gražvydai, kiekvienas iš mūsų, kuris dirba televizoriui, kuris dirba radijui, apskritai, kuris reiškia savo mintis viešai arba demonstruojasi, jisai yra varomas tam tikrų paprastų labai dalykų, savo ambicijų, savo noro įrodyti, kad jisai kažkas yra ir aišku, stengiasi tuo metu žmogus būti ir protingesnis, negu jis yra iš tikrųjų, iš to išeina tam tikros jokingos, įdomios situacijos arba netgi tokios svetimos gėdos situacijos. Esu pats tokių pridaręs nemažai, žinai, gyvenime. Pagalvosim dar ir apie tai, bet iš esmės kiekvienas žmogus yra varomas būtent to. Tai yra ir tas narcicizmas, ir noras pasirodyti, ir noras, kad į tave atkreiptų dėmesį, ir žodžiu, tas toks pasireikšti. Ateidavo laikas, toks momentas, kai tavęs ten kurį laiką nerodo, tai tu kažkaip tai jau negerai net jautiesi, arba ten troliai busė babutė, kokie net pažino, tai jau susimastai, kad čia gal, klausyk, jau karjera baigėsi. Ir jau išbrauktas iš sąrašų. Žinoma, tai yra visi etapai gyvenime, kurios, kaip yra toks filmas Kartą Amerikoje, vaikiškom ligom reikia persirgti vaikystėj. Taip buvo ten pasakyta tame filme ir manau, kad labai teisingi žodžiai, nes visos lygos, visi etapai gyvenime, jie turi būti praeiti. Jeigu tu savo žvaigždžių lygą jau persirgau? Žinoma, aš jau persirgau seniausiai. 2000 metais baigėsi mano žvaigždžių lyga kartu su vienu tokiu garsiausiu turbūt mano projektu televizijoje, nuo kurio vat, mane ir prisimena, ir ten pažįsta, ir po šiai dienai išeivijos lietuviai grįždantis į Lietuvą neišvengiamai primena man šitą projektą. Ir jisai buvo tikrai mano kūdikis. Tai bent šeiminėlės. Taip, ir jis buvo toksai dalykas, kuris tuo metu buvo kažkas tai tokio ir va tada aš jaučiausi svarbus, jaučiausi veikiantis kažką tai tokio reikšmingo. Aišku, kai ateina tokios likimo gal dovanos, sakykim, žmogui, kuris tam nepasiruošęs arba yra persilpnas, aš gavau turbūt likimo kreditą. Gyvenimas man davė šansą, padovanojo man tokią dovaną ir žiūrėjo, kaip aš ją panaudosiu. Ir iš tikrųjų, vat, apie klaidas kalbant, aš viską dariau
taip, kad neišlaikyti tos dovanos, neišsaugoti. Ir aš ją praradau savaime suprantama. Ir kaip būna dažniausiai likimo tos dovanos, jeigu tu jų nepriėmi arba nemoki jų panaudoti, kaip sakant, sau, kad būtų nauda ne tik man, bet ir kitiem žmonėm. Ir apskritai, jeigu tu nemoki panaudoti tos dovanos, tai yra atsiemama ir dar gauni baudos taškų. Tai mano gyvenimo etapai taip ir parodo, kad aš turėjau, kaip sakant, ir atsisėdėt truputėlį, ir apmastytas visas klaidas, ir su amžium, su patirtim. Tarp kitko, man teko kelis kartus bendrauti su šios radijos stoties įkūrėjim, su Augustinu Rakausku. Ne tai, kad teko bendrauti, tai, kad susitinki, laba diena, bet pakalbėti taip nuo širdžiai, kaip sakant, siela į sielą. Ir aš matau daug labai jo žodžiuose pamokymo tokio, jeigu būčiau sutikęs jį tada, arba būčiau bent tokio proto kaip dabar tada, kad aš turėjau tą visą dovaną, aš būčiau dabar visiškai kitaip pasielgęs. Ir o tai, kas tau tuo metu sutrukdė, ar nosi užrėtė, ar lėbavai per daug? Tai viskas buvo. Gražydai visą kelią. Ir kam pasakoti, jeigu ne tau, jeigu nes kartu pagerdavom irgi nemažai, tai supranti, tai nėra ką, kaip sakant, slėpti. Mes jau dabar tokiam amžiui ir nuėję tokį kelią, kad jau galim ir neslėpti tam tikrų dalykų. Nekalbu, kad neslėpti visko, ką mes pridarėm gyvenime, bet tam tikrų dalykų, nes tai yra pamokos. Ir audringos jaunystės pamokos. Žinoma, ir žmogui, kuris dabar yra jaunas, kuris dabar ieško savo kelio, sakyti, kad vadaik būk taip, daryk taip, naip, čia viską, aš va šį taip dariau ir tu taip daryk, yra labai neteisinga, manau. Bet jauni dabar protingesni, bent kiek aš susiduriu savo darbe jauni žmonės. Jie greičiau praeina tuos etapus, kadangi apskritai tempai gyvenimo, kaip mes gyvenom ir kaip gyvena dabartinis jaunimas, yra dvigubai greitesni. Todėl ir žmogus, tas jaunas, kuris eina, nu, tarkim, ar kad mūsų keliu, ar ką, jisai greičiau praeina visą tai. Ir šiaip ir tas interesų ratas jų žymiai platesnis, be abejo, ir informacijos žymiai daugiau gauna. Bet jam jau duok kažkokias technologijas, duok naujus kūrinius, duok naujus filmus, o ne kaip mūsų laikais tos pramogos, kaip ir minėjai, nainam į kavinę ir ten jau aišku, ko baigsis. Tai. Taip, pliuso kaviniai, kotletas Astra ir visi kiti ir šokiant stalų po to. Taip, per visą naktį. Bet buvo toks metas, jį reikėjo praeiti, jį reikėjo išgyvent. Tai yra charakteris, tai yra tavo sprendimai. Ir jie priveda prie vienokio ar kitokių, kaip sakant, pasiekmių. Bet tai dabar jau išminties įgavę šiek tiek. Aš įgavau išmintį, bet jeigu gal taip sakyt optimistiškai, negavau antro šanso. Arba vis dar ieškau, arba laukiu antro šanso. Tai, sakykime, dabartinė mano veikla ir tai, ką aš darau, tai labai panašu į tai, kad vis tik tai pamokos yra išmoktos ir kelias visas tas, kurį reikėjo iškesti ir praeiti, jau eina į pabaigą. Nenoriu pasakyti, kad jau, bet jis eina į pabaigą. Bet prodiuserio darbas giržymė yra sunkesnis negu sunkesnis. Žmogaus eteryje. Taip, bet aš dirbu su tokia komanda, kuri iš tikrųjų yra geriausia Lietuvoje, tai čia turbūt, jeigu aš pasakysiu, tai taip atrodys naiviai, ar ne, bet jį yra geriausia Lietuvoje, nes ją pripažįsta visa Lietuva. Tai, ta prasme, aš gavau antrą šansą mokytis. Tai yra pamokos, kurių aš neišmokau, arba kurių aš negavau tada, kada tai reikėjo tą gauti. Nors tavo gyvenime tų pamokų tikrai netrūko, vėlgi, tai pagalvojus įkurti restorano verslą. Na, dabar tai jau ne po skirybų, kaip suprantu, ne tavo verslas, bet savo laiku juk ir nuomavotės patalpas, tą patį Metropolį garsų Kauno restoraną būti. Juk jauni su tuometinė savo žmona visiškai buvo, žinoma, ir be patirties. Žinoma, aš pradėjom naktinį klubą Sieną, turėjom tokį miesto sodę, paskui Cepelinas naktinis klubas, čia visi turbūt žino, kauniečiai, tai vienareikšmiškai. Tada kažkaip vat, atsirado Metropolis tas restoranas, tada mes jau nusprendėm, kad mums užtenka ten mokėti nuomą ir visą kitą, reikia įsigyti kažką tai tokio. Bet šitos gudrybės
arba šito dalyko aš irgi neišmokau savaime, man pasakė Žvagulis. Ir kaip po šiai dienai prisimenu, tai dar buvo tie gerieji laikai iki 2000 metų, kai buvo čia viskas ant bangos, kaip ir projektai, ir LNK televizija, ir apskritai ten viskas buvo tokie galingi, galingos jėgos, nes tuo metu projektai buvo tokie iš tikrųjų dideli ir jos žiūrėjo ir žmonės. Ir pinigai buvo nemaži. Ir pinigai buvo, kur tau nemaži, pinigai buvo fantastiniai. Mm. Kai gaudavai 7000 litų tuo metu, kai Seimo narys gaudavo 3 ir pavogdavo dar 3, tai jis vis tiek tiek negaudavo, kiek gaudavai už vieną kartą per savaitę pasirodydamas per televizorių. Tai iš tikrųjų tai buvo, tai ir buvo tos pagundos. Nu, tu negalėjai, kai tau 24 metai, suprasti, kad reikia kažkaip tai ar ten investuoti, ar kažkaip mokytis, ar lavintis. Atrodė, kad visas gyvenimas toks ir bus. Nu, plus ir durniukai buvom iš gatvės atėjai. Žinoma, nes tuo metu nei tų žvaigždžių, taip vadinamų, nei pamokymų, kaip gyvent, būnant žvaigždė, supranti, Lietuvoje apskritai dar po šiai kaip dienai nėra. Kaip paima iš karto jauną krepšininką ir pirmos pamokas, taip, ką daryti su pinigais, kaip elgtis ir visa kita. Nes mes pamatėm tą bangą atėjusią žvaigždžių kelių ten tų žvaigždžių karų, ten kelias į žvaigždės ir visa kita, kai metį į rinką, tam žmonės nepasiruošusius visiškai tam. Jisai 3 mėnesius pabuvo uždarytas tam, jis pasidarė žvaigždė, išėjo į laisvę ir išprotėjo. Tiesiog, nes pinigų turėjo, visko turėjo, žinomumo turėjo, kiek pragerta, kiek ten visokiais kitais keliais praeita. Ačiū Dievui, kad vat vieni, tai kurie išsikapstė ir kažką tai daro po šiai dieną. Nes nu, liūnas toks savotiškas buvo dabar, kai tai visiškas liūnas, žinoma. Aš manau, kad kiekvienas žmogus, kuris pakliūna į tą aplinką, tik nuo charakterio priklauso ir nuo to, kaip tu suvoki save tose aplinkybėse. Kai tu esi jaunas, tau 24 metai, kad ir 30 metų, čia neriba, tai tau atrodo, kad tu visą gyvenimą toks būsi. Ir visą gyvenimą, kaip sakant, tau viskas bus paduota ant lėkštutės. Gediminai, žiūriu, kad viskas prabėgo mūsų laikas. Čia vieno pokalbio tikrai neužtektų apie viską. Čia vieno klausimo. Čia buvo atėlimas apie vieną klausimą. Kągi, bet kokiu atveju didelis dėkui tau, kad apsilankėjai. Primenu, kad čia buvo laida Kauno diena. Ir iki susiklausimo kitą pirmadienį. Iki. Kauno diena.